Kas čia, nu? Kas čia partrenkė? Pala, nešaudyk. Kurus. Žinau. Pasitrauk nuo mašino. Aik šona nuo mašino. Da, neikit prie mašino. Pizda, jūs hebra žiaurus, na, aš jį subijau. Jesus, da, karoči, jesu šaudit, nahui. Na, čia vis proto mum, karoči. Pizda, nors visus užmušė vis tiek dar lesą, eikti, nahui. Parimti dėdės. Tikrai reikia. Bet jūs tai dėdės rimti, nahui, tikrai. A jūs iškiai visi gyvi? Į porą pašautų. Čia, karoči, dar prie man, nes vienas lavonas, karoči, kažkoks. Jė, o karoči, pašauti tikrai? Nu, maniškis, tai karoči, friendly fire. Į koją vieną gavo, netyčia. Čia, karoči, girdit prie man, nes... Taip, visi gyvi, karoči, tik, nu, blėt, visi negyvi, ne? Nes jeigu taip, tai karoči, blėt, gerai, kad ne savo, nutrenkiu. Kurva, jau kniaukia, blėt. Sakiau, karoči, ateikit, čia nais vandenva vienas, ateikit, ateikit. Visio, minus 9 sąžinės, nebeturiu čia ką vykti, davai. Jo, davai. Jaučiu renkamės. Žiūrėk, keliasi, opa, sėdi. Sėdi. Turit medžiagą? Jo, turiu. Va, visi išėjo. Apie jūs akiu iškeliavo? Jo, jie čia pradėjo, karočia, skaičiuot mum laiką, kažką jie čia, blėt, karpėti rašinė, nu, karočia. Karočia, siūskit viskas. Thank you.